čempionai, ar bus pasauktinės, ko galim tikėtis iš jų? Varžybos turėtų būti geras. Iš tikrųjų dabar Panevėžys demonstruoja tikrai neblogą formą. Ir aišku, banguoja dar juk žaidimas, bet iš tikrųjų tai ypač namie žaidžia susikoncentravę ir tikrai neblogai žaidžia. Tai turėtų būti geras varžybos, turėtų būti įnirtinga kova, manau. Kaip pats jau jaučiatės AEK komandą? Gerai, aš jaučiuosi, viskas gerai, ką sezonas jau įsibėgėjo. Galima sakyti, jau ateina ta linksmoji pusė, kur prasideda kovos dėl kažkokių tai titulų, dėl kažkokių tai vietų. Tai labai viskas gerai, laukiam tų kovų. Ir mes pradedam dabar į Rio skrendam. Tai žiūrim į priekį ir laukiam. Kalbant apie tą kelionę Rio ir tą tarpkontinentinę taurę, kaip jums tas turnyras atrodo šonas? Taip, jis atrodo, jisai... Bus įdomu, vis dėlto kelionė 6 dienom, skrendam tik 6 dienom pabūti tenais, 2 varžybos turėsim sužaisti, taip kad bus įdomu, tikrai reikės ir tas tenais 8 ar 9 valandos laiko skirtumas ir taip toliau, bus įdomu, bet ką darysi, reikia vis tiek važiuoti ir žaisti. Už 4 metus jau su Madrido Realu laimėjo per žemyninę taurę, kokios dabar galimybės antrą kartą laimėti? Iš tikrųjų, tai žiūrėsim, dabar bus... Bus tada, kai žaidėm su Madrido Realu, tai žaidėm su viena ir ta pačia komanda 2 kartus. Dabar bus 4 komandos, veikim kiekvieno žemyno čempionai tenais. Aišku, NBA neatsiunčia savo čempionų, bet atsiunčia tos plėtojimo lygos, sakykim, tos čempionus. Taip kad bus įdomu vis tiek. Visi moka šiais laikais žais krepšinį, plus tas faktorius, kad laiko skirtumai, kur suvažiuos tos komandos, kitos komandos iš kitų žemynų. Bus įdomu, o aišku, noras laimėti. Bet pagyvensim, pamatysim. Būtent dėl šitų varžybų ir rinktiniai nepadėsit? Nu, ką žinau, šiaip tai langas yra prasideda vėliau, truputėlį. Mes 19 ar 20 dieną leidžiamės vasario Atėnuose, taip kad, man atrodo, dar būtų laiko. Bet žiūrėsim, kaip jausim, nes dar truputėlį čia, dar reikia, dabar galvoju truputėlį apie tas varžybas, apie tas paskutinės varžybas čia grupėje, kur norisi užimti 1 vietą, nepraloštų tų likusių 2 varžybų, taip kad dar yra truputėlį iki rinktis, ką gero nuveikti ir ką apgalvoti. Sąlygos komandai palyginti su ankstesniais klubais geros? Iš tikrųjų, tai dabar, sakykim, klubas yra... toksai kylantis naujas klubas, kuris tikrai turi gerą finansinę bazę. Sąlygos, tai turim, kas liečia treniruočių ir varžybų sąlygas lygiai taip pat kaip Panathinaikosas, nes treniruojamės ir žaidžiam toj pačioj salėj. Tik rūbinės skirtingose galvose salės ir viskas. Tai tikrai yra viskas gerai, viskas paprasčiausiai nelyginu šitų dalykų. Kai kurių dalykų negalima sulyginti, o viskas, kas liečia krepšinį, gaunu daug žaist, esu patenkintas ir viskas gerai. Pusfinalio varžovas jau aiškus, taip žemyninėj taurėje, ar bent kažkiek domėtis? Ne, dabar mes dar turėsime iš tikrųjų pakankamą laiko, turėsim beveik 10 dienų po paskutinių varžybų domėtis jais ir ruoštis tom varžybom. Pagrindinės dabar mūsų yra tikslas sužaisti šitas 2 varžybas, kur liko čempionų lygoj ir sugarantuoti 1 vietą, sakykime, jinai labai daug ko negarantuoja, bet vis tiek linksmiau užimti 1 vietą. Ką komandai pridėjo Džordanas Teodoras? Iš tikrųjų, tai jisai pridėjo, ką žinau, aštrumo tokio truputėlį tiek gynyboje jisai tvirtesnis yra. Ir visų pirma, ką pridėjo vietoj to žaidėjo, kuris išvažiavo Meis, tai jisai supranta europietišką krepšinį. Tai čia yra pagrindinis, nes ta žaidėjas buvo atvykęs iš NBA plėtojimo lygos ir suprato krepšinį tik 1-1. Daugiau komandinių veiksmų jokių nepripažindavo. Taip, čia yra pagrindinis skirtumas. Ir tikrai tas atsilieka, kad tas tikrai... Su juo tikrai žaidžiam gerai ir rodom neblogus rezultatus. Seniai jūsų nematėm rungtynėjant Lietuvoje ir jau netraukė link namų? Tai mane visą laiką traukė link namų. Bet čia aš negaliu savęs pasirašyti į Žalgirį ar dar kažkur.
Taip, bet Jonas visą laiką traukia į namus, visą laiką smagiau žaisti namuose, bet yra toks gyvenimas. Jeigu įsiminėm apie Žalgirį, sekat jų pasirodymą? Tikrai seku, tikrai įdomu. Gal, sakykime, ne taip gerai sekas, kaip visi laukėm ir tikėjomės po praeito sezono, bet tikrai visus dar turi visus šansus jie patekti. Linkiu sėkmės ir tikrai tikiuosi pamatyti juos vėl tomu šito paštonės. Jonai, gal girdėjote skandalą, bet ką apie suskanduotą Vaidą Kariniauską, įtariamo krepšinį? Vat, nusileidęs gavau žinutę iš draugo, paskaityk straipsnį. Tai va, dabar ir išgirdau, bet dar straipsnį nepaskaičiau. Jūsų manimu, tai gali sutelkti komandą, ar atvirkščiai iššaukti galbūt naują krizę kažkokią? Neįsivaizduoju, kas tenais dedasi komandos viduje ir taip toliau. Čia jau yra jų reikalai ir mes atvažiavom su savo problemom, su savo reikalais, jie tegul savo sprendžia. Aš galbūt apie paskutinį savaitgalį, tai yra geras rungtynės prie Salonikų KO, ko jūs manėte trūko toje kovoje, sėkint pergalės suprastas? Nepritrūko iš tikrųjų, o mes pradėjom labai, varžybas pradėjom labai, kaip pasakyti, žaisdami švelniai, be kontakto, be spaudimo, be agresijos, o kai trečiam ir ketvirtam kelinį pradėjom stipriau gintis, iš karto grįžom į varžybas, sumažinau nuo 18 taškų tą atsilikimą iki 8 per 3 minutės ir po to tik tais jau ir baudų prametėm, pralošėm kiek 9 taškais, pramesdami 15 baudų, tai daug ką pasako, tas yra truputėlį atsiliepė mums labai skaudžiai tos baudos. Tuk tuk! Kas ten? Sibet.lt